tokią trasą įvažiuoti taškam yra labai sudėtinga. Bet visi pasiliko paskutiniai minutėj viską. Kaip tu vertini? Esame Estijoje, šiandieną turėjom treniruotės ir kvalifikaciją ir tikrai mums visai neblogai sekėsi, nes turėjome tik tais 4 treniruočių važiavimus, jeigu neklystu. Trasa yra labai sudėtinga ir reikalaujanti labai didelio tikslumo, nes yra labai daug no-go zonų ir labai daug clipping ir jinai labai ilga. Tu jau net gali pamiršti, o tų kliupų ten yra begalė, tai žinai, ta prasme, gerai, kai ten per raciją visą laiką sėdi, tai ten gali kažką pasakyti, bet tie, kas nebendrauja ir panašiai, ta prasme, tikrai yra sunku, žinai. Mašina džiaugiuosi. Pirmas važiavimas buvo labai baisus, tiesiog tiek įsivaizdavau, kad ta prasme su tokiam naudotom padangom išvažiuosiu, viskas bus gerai, tai teko važiuoti vienu bėgiu žemiau, kad išvažiuoti trasą, o dabar vis toliau geriau, dar biškį paskutinį posūkį noriu atsišaudyti, nes dažnai atvarau beveik bekiu ir neįsitaškau, tai realiai paskutinis vatranas buvo toksai geriausias, bet ir buvo ilgas tarpas, ta prasme be varžybų. Bet visi pasiliko paskutiniai minutėj viską. Tai lygiai taip pat ir aš. Ir paskutinę minutę rašiausi, ir mažai miegojau, ir vėlai miegot nuėjau. Visi tokie pavargę, bet čia adrenalino gauni, atsigauni, pamiršti tą nuovargį. Sandra Lekės ant trūko visai neblogai. Manau, kad turėsim vaisių tikrai, kad kvalifikaciją turim tikrai praeit, manau. Šiaip yra pastebėjimas toksai, kad kvalifikacija, kai važiavo vairuotojai, labai daug nulių. Ir su Sandra diskutavom, tai sakau, iš tikrųjų, tai tokią trasą įvažiuoti taškam, turint 4 treniruočių važiavimus, tai yra labai sudėtinga. Padariau, karočią, gale kažką padariau, karočią, nereikalo atleidau ten, kur reikėjo laikyti. Jo, nes ten toks gavus, jo.
komandos vairuotojai praėjo kvalifikaciją. O šį vakarą mes mašinos redi, nuvalytos, ratai montuojasi, mašinos veikia, tai va, šokam į mūsų transporterį ir lekiam į viešbutį, varysim valgyti. O rytoj laukia turbūt kokie 2 treniruočių važiavimai ir poriniai. Tikėkime, seksis gerai. Üritus hakanud juba vaikselt kuskilt otsast pihta, aga Top 32, Donatas Makspreičas, važiuojam jau kelintą kartą, šiaip ganėtinai dažnai su juo susitinku top 32. Panašaus gal kalibro driveris, su didesnė patirtima, aišku, čiut galingesnė mašina, bet tikrai nesijaučiau, silpnai pavadinti. Trasa pakankamai įdomi, bet labai greita. Per treniruotės man ir sunkiausiai sekėsi, tai susistabdyti į paskutinį posūkį, tai iščiuožiau visą laiką į pievą. Tai važiuodamas su Donatu padarau esminę klaidą ir per daug susistabdau, pametu vairą. Tai buvo galima ir laimėti ir galvojau, kad laimėsiu, bet ta klaida tikrai buvo ne vietoj ir ne laiku. Nebijok. Lik per save. Nedėlsk, kaip sakant, turi daryti greičiau už jį. My flesh and mind, my mind. Two of a kind, but one won't survive.
Jo, biški gavosi anksčiau gazas, gal labiau biški vidų patempė, bet iš šito važiavimo jau nebloga kiaušininė gausi. Stengiasi labai smarkiai. Matėsi labai daug darbo įdėta. Iš karto, va, Liesijoje važiuoji. So the second part of this top 4 battle, Altmets out front, Baumans will be chasing. Zonai, labs iemetiens abiem trijiem braucējiem, Altmets ļoti tuvu jau pielīdz latviešu pilotam. Arī pārmetiem brīdi nokļūdās Altmets, tur vienā brīdī pazūd viņam Sanslīti malā pie ārmalas, uz abiem diviem arī izdodās un vēl. Redzam labu trajektoriju, lielu dūmu, viss kārtībā, Rīško gan neatpaliek pār divi viens otram blakus, skatīsimies, vai tas viss arī turpināsies pārējā trasa tuvu no paša sākuma. Daniels Baumanis! Daniels Baumanis! Daniels Baumanis! Ai vaata, kuidas ta lõikab järgi. Raske on, raske. Bet aš čia tiesiog gal stoka trenkiu, gal setupo stoka, tiesiog atstumą pamečiau tiesiog pirmam posūkį, nes reikėjo, aišku, mažesnių kampų važiuoti ir taikyti šalia jo, bet pasidaviau į kažkokią emociją, intuiciją, kad reikia važiuoti taip ir tiesiog tuo momentu mes važiavom kartu, aš gal už jį dar didesnių kampų variau ir tiesiog jis pradėjo tolto, man jau tada reikėjo pradėti dyti, karpyti ir ja vaata, kui sa nüüd saadki siukse hea magusa positsiooni omal algusest peale, vaat siis on lihtne. Nenusinulinau, bet nesijaučiu savim patenkintas, nes nepavėjau jo. Tiesiog nesigavo porinio, važiavau iš paskos, nepasimečiau dūmuose, bet trūko stipriai atstumo, kad būtumėm šalia viens kito. O
Lydę stengiausi atiduoti taip viską kaip, turbūt jaučiu pats geriausias lydranas visos dienos, tiesiog jaučiausi labai ramiai, viskas gavosi gan tikrai gerai, niekur nesijaučiu kažkokio kaseko padaręs, klaidos padaręs, ar išvažiavęs iš pievos, visas zonas turbūt išpildžiau gerai, net turbūt per gerai, net vienoje vietoje jutau, kad galvoju, nu, jeigu brauksiu, tai nestipriai, bet gali būti, kad brauksiu, bet lyg nebraukiu, bet prie bendro vaizdo blogiau nebūtų buvę. Tai va, emocijos tokios, dviejopo, sakyčiau, ir džiaugiuosi, ir biškį liūdžiu, nes šiaip buvau nusistatęs, nes jau į liūdėjimo pusę, nes jisai biškį stipresnis driveris, aš tik šį sezoną važiuoju šiaip savo malonumo, jisai važiuoja į siekę taškų čempionatą, tai normalu, kad jo valandų skaičius yra didesnis, aš dar čia miegu, žiemos miegu, bet šiaip neblogai buvo, smagu visai, turbūt mažiau jautinausi, negu važiuodamas su Salvijum, nes kažkaip su Salvijum labiau jautinausi, nes aš žinau, kad viskas kažkaip bus gerai, bus arba taip, o ten gali būti ir taip, ir anaip. Palyginus kaip su Traklaudu, kad turėjom ir ten bėdų, tai čia manau, kad geriausias savaitgalis, be didelių damidžų, be didelių minusų galim važiuoti ramiai namo ir ruoštis sekančiam etapui, o kitame etape susitiksim jau Raganose, Latvijai.